O kaip su smulkiu verslu, tai yra pirkti prekę iš užsienio ir perparduoti ją Lietuvoje? Ar yra galimybė progresuoti tame, ar tai tik naivus versliukas? Nu kodėl, nu tai kodėl, nu jeigu pirkti iš Kinijos kojines ir pardavinėti visą Lietuvą, koks šinai versliukas? Milijoninis? Taigi žiūrėkite, visi pinigai yra ten, kur mažas čekis. Čekis tai yra tarkim, nu žiūrėkit, kur milijardai? Nafta, elektra, televizija, telefonas, kava, nu, alkoholis, narkotikai. Kiek alus kainuoja? Euras. Kiek kainuoja pakelis cigarečių? 5. Kiek kainuoja ryšys? Ten 9 eurų į mėnesį. Kiek kainuoja televizija? Ten 10 eurų į mėnesį. Ten yra milijardai. Nes visi tai yra, nu kas mėnesį 5 eurų, bet milijonas žmonių. Tai reiškia, jeigu jūs kojines, ar ten ledus, ar ką, tai pas jūs visi nori. O Ferrari kiek yra? Turiu Ferrari kompaniją, aišku, jinai milijardinė, taip, bet nu, čia visiškai kitokie dalykai, todėl, bet pas jūs bus didžiulė konkurencija. Ir čia ne, čia pas jūs reikia įgūdžio, mokėjimo užimti, suvokti, kokią rinką. Kokį dalį procentų jūs galite užimti, kokį reikia išteklių, kokį finansų, pinigų, komandos, kiek yra jūsų potencialių klientų, kaip jūs pritrauksit, kokie klientų srautai ir kaip jie ateis pas jūs, kaip jūs logistiką sutvarkysit, kokius mokesčius mokėsite. Nes pardavinėti kojines 1000 į dieną vieną, bet 100 000 jau reikės 30 darbuotojų ir taip toliau, taip toliau. Suprantate, gali būti, kad daug parduodi daugiau, uždirbi nieko. Nu, yra daug dalykų, nesudėtingų dalykų. Praeikit versas ABC mano. Jums bus visiškai absoliučiai aišku, kas prie ko. Jums reikės kankintis 5 metus savo kailio. Jūs praeisite, aš adekvačiai paprastai pasakoju, kaip ką daryti. Plius yra kem 7, nu, jeigu jūs VIP-ą nusipirsit, ten yra 17 verslų, su kuriais aš dirbu realiais. Gausit idėjų, pažiūrėsit, išmoksit. Nu, aš atiduodu žinias, kurias aš nu, patyriau savo užpakalio. Tai kam jums eiti? Bent jau sužinokite tai, jūs gi visko nesužinosit, nu, viskas su milijonai verslų. Bet jūs sužinosite pamatą, sistemą. Investuokite. Nu kam dabar investuoti ir bandyti? O plius jūs suprantat, kad jūs sukuria savo psichologinės problemas. Nu, nusivyliau savimi, nepavyko, aš nevykėlis, aš lochas viduje. O aš tą papasakau ir sakot, o man gali nepavykti, man gali tą, ne šiaip pas, o aš papasakau, ką, va čia blogai, čia nedaryk, čia kreivai, čia taip, čia gali dvigubai padaryti, čia gali trigubai. Aš viską pasakau, 2 mėnesius. Čia tiek sudėta, nu, taigi jūs įsivaizduojat, kiek man kainavo tai sužinot. Kaip manot? 100 000? Pusę milijono. Jūs įsivaizduojat, kiek man kainavo tai sužinot? Prarasti, ten, investuoti, padaryti klaidų. Praradimas nebūtinai bankrotas, nesu patyręs. Tik asmeninį, dėl savo visokių tokių. Versle ne, bet neuždirbti pinigai yra prarasti pinigai. Nu, čia aukštas pilotažas.